Nagy, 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 the Mooneers! Šiurpas eina, ar ne? Ir juokitas, tai čia laimės ašaros, taip tikiuosi? Ne. Taip. Ne. Buvo labai jūsų. Žinot, aš pasakysiu tokią smagų, tu net drebi visas, klausyk. Įtampa. Žinot, per tuos visus metus Lietuvos toks patriotizmas tik tai kilo ir didėjo. Ir aš praeitais metais skaičiau statistiką, nesumeluosiu, jeigu buvo pasiekęs toks pilietiškumas, visas to patriotiškumas, tautiškumas buvo pasiekęs 90%, žinai. Ir aš tau galiu pasakyti, kad šiais metais, manau, mes pasiekėm tiesiog 100%. Nėra žmogaus, kuris nemėgtų ir nesižavėtų taip nuostabiai, gražiai, tautiškai, galima sakyti, apsirengusiais jaunuoliais ir dainuojančias tokias nuostabias dainas. Ponios ir ponai, aplodismentai jiems didžiausi. Man džiugu matyti, kad jūs pakeltą galvą tai dar. Šaunuoliai, jūs esat fantastiškas pavyzdys, Hebra. Bravo, merginos eina šiurpai, aš nežinau, Vaidai. Kur tu čia dabar sėdi? Nu, aš norėčiau pasakyti taip, kad Hebra... Jūs labai užaugot, tikrai. Jūs, tiesą sakant, aš žiūrėjau jūsų repeticijas šiandieną ir aš galvojau, ar The Mooneers neprapuls. Kaip čia jie išsirutulios? Ir žinokit, pasirodo, kad tai reikėjo sulaukti žiūrovų, kurie jūs stebės ir kad jums tas toksai stiprus jaudulys užgniauštų kvapą. Tam, kad jūs atsistojančios scenos galėtumėte tą kvapą užgniaušti mums. Ir Goda, tu esi... Nuostabi vokalistė, žinok. Nu, aš vat Benui atsisukau, sakau... Vat, aš sakau, šita mergina, ji labai gerai moka dainuot. Klaudijų, seneliumbai, irgi, nei vienos natos neprošali. Rašai tu man ten, naktim, sakai, pamokyk mane dainuot, Vaidai. O aš sakau, Klaudijų. Kad tu ir taip viską gerai darai. The Mooneers, Hebrytė, labai buvo smagu su jumis kartu keliauti visus šituos sezonu. Jūs esate tikrai verti būti čia šiandieną. Ir jeigu taip įvyks, kad nepasimatysim superfinale, patikėkit manim, padarėte tokią pažangą. O apie tai, man atrodo, šitas projektas ir yra, kad jūs užaugtumėt. Nes nuo tos dienos, kai jūs patys pirmieji buvot, kaip ir ženklas viso šito projekto. Tai aš galiu pasakyti, nuo tos pirmos akimirkos, kai aš jūs pamačiau iki dabar, žinokit, mano pagarba pakilo į dausas. Ačiū jums labai. Kaip ačiū, Vaidai. Vaidas iš dalies yra teisus, sakydamas, kad gal nepasimatysim. Ne dėl to, kad jie nepateks į finalą, dėl to, kad ne viena Vaido komanda nepateks į finalą. Tai ir kalbėjo. Taip. Tai sprendimai yra jūsų rankose ir aš nebejoju, kad galingas įrankis šį vakarą, gal net ir galingiausias, yra mobilusis telefonas, jo pagalba, rinkdami numerį arba skambindami telefonu 1890 ir jūsų, taip sakyti, kaip čia, konkursinis numeris, jeigu teisingai yra ketvirtas šiandieną ar ne, balsuodami už juos, galite juos, štai šunolė viską rodo. Nugabenti tiesiai į superfinalą. Merginos, nurimo truputėlį jūsų emocijos, norėčiau išgirsti dabar, ką jūs jaučiat. Kokie jūs ašas šunuoliai? Rankos dreba. Mes gyvenam kaip už savo vaikus. Vaidas iš tikrųjų teisingai pasakė, kad matant ir stebint visą tą procesą, kaip viskas buvo nuo pat pradžių, mesgi jūs pirmi mūsų komandos nariai. Jūs esat pirmi mūsų komandos nariai, o Diamantis paskutinės mūsų narės, kas buvo vidury, nieko neatsimenam. Ir jūs esam mums svarbiausi ir patys mylimiausi. Ir jūs susitvarkėt šį vakarą visiškai pilnai su užduotim. Mes 20 metų dainuojam, koncertuojam, dirbam. Aš vis dar nesusitvarkau su jauduliu ant scenos, jūs atėjot. Sudainavot, pravirkdėt savo mamas, mokytojos ir padarėt savo didžiulį darbą. Jūs esat geriausias bendas čia. Nu, atsiprašau. Ta prasme, didžiausias bendas. Ne, nu čia mūsų atsarginis bendas. Jo, mes turim bosinį gitarą, mes turim vokalistę, turim gitarą, ir turim akordioną, turim būgnas. Ir dar klavišus turim, paplokim. Mes labai labai...
Labai, labai didžiuojamės jumis. Nes jūs užaugote, jūs esate tikra grupė, pasiruošusi koncertuoti po visą Lietuvą, nepaisant to, kad jūs esate iš mažo miestelio Varėnos. Tai įrodo, kad Lietuvos balsas kartos, projektas, nesvarbu iš kur tu, ar iš mažo miestelio, ar didelio miesto, tu gali būti šioje didelėje scenoje ir atrodyti pasakiškai. Visiškai teisingai, Goda dar kartą paminėjo. Ačiū Jums, šaunuoliai, mes laukime Jūsų balsų, brangų žiūrovai, už juos. Nesidrovėkit, skubėkit ir balsuokit, kad po to nebūtų vėlų ir nereikėtų... ir 04. Ir nereikėtų sėdėti Facebook'e, Instagram'e, Discord'e ar dar kur nors sakyti, nu, tai vat, nepraėjo. Balsuokit, balsuokit, viskas Jūsų rankose. Ačiū Jums, Hebrytė, didžiausia aplodismentų.